Sekmadienis. Labas rytas. Ar sakai labas? Gerokai teks padžiavinti pats atuką iš po vakar nuotykio. Bet kas geriausiai, tai nerodė visai lietaus. Ta prasme. Ir tiek užpylė 22 mm. Kaip reikia nepastebėti tokią debesėlio, va, kur tiek lietaus? Jau galim išpilti kitai dienai, kad būtų, bet tai... Aš nesuprantu, kaip. Net tada, kai lyjo, neberodė lietaus. Ta prasme, nerodė lietaus. Taip ir nori, kad į kiaušiniai kokie bitai sektų. Podobilus tik vartą. Vartą save. Pasirodo, Vilė veža mūsų į ekskursiją. O čia Melisa, čia Vilė. Taip, esu. Geriausia nuotykiai. Melisa miega. O mes važiavom link Pasvalio. Bet nedaug nuvažiavom, kokį 10 km. Ir mūsų smegenys susišvietė, kad nebenorim. Tai parašiau vienai merginai. Taip turbūt pavadinti, ne? Ar moteriai. Nu, sužinosim iš Instagramo. Ir bandysim susipažinti. Laukia. Nu, pamatysim, kaip bus. Beje, jinai yra kirpėja, tai... Oi, tada nenoriu. Tai gal man jinai bus rašęs, kad visai gražiai apkirpo. Aš nežinau. Kažkas rašė, kad gražiai apkirpo. Tai pažiūrėsim. Mačiau, yra čia pora plaukų tokių per ilgų paliktų. Galės pataisyti. Bet tai koks skirtumas? Vilė sakė, galės pataisyti mano plaukus. Nėr mašinų, kaip tu veikia? Gautas iškvietimas. Vilė važiuoja be draudimas. Ne, dar šiandien galioj turbūt. Šiandien Vilės mašinai paskutinė diena draudimas, tai pažiūrėsim. Ar iš tikrųjų paskutinė, o gal jau pasibaigus? Nu, arba pilna baudų pririnksiu čia su tėvais fotikais. Išmetė to viršė greitį. Čia man? Taip. Taip toli. Vilė viršė greitį ir iš kart jie išmetė. Tinkas važiavau. Ir įbokas. O tau dienę man jau man užlips ant kapus. Kokia romantika. Tai šiandien bus įdomesnių namelių rubrika. Atvarėm vaik kokį mini sodelį. Man toks fainas šitas namelis. Tai ir šeimininkiai sakė labai fainas, tik nai bijo kalbėti. Ir Melisai patiko, tai pradėjo sienas dažyti va pilkai. Aišku, viršui dar reikia įdėti meilės, bet tai čia viskas su laiku. Šeimininkė nekalbės, bet parodysiu vis tiek ją. Galit Instagram'e pasiekti mini sodelis. Tai ir jinai pati viena viską va čia va taip va spalvina, dažo, tai... Vau, kaip faina, kai žmonės tokie drąsus, ane? Labai gražus namelis. Labai. Toks, nežinau, iš filmo toks romantinis. Tai tuoj savo YouTube'os kanale atidarysim rubriką tokią, žinai, kaip mini sodeliai. Va, kokia romantika antram aukšte. O kokie vitražai jie. Ane? Čia grinai galėtų filmą filmuoti. Grinai. Kada nors užsuksim, kai bus pabaigus šitą namelį dažyt, spalvint, įsirenginėti. Aišku, čia vasarnamis tik tais, bet toks fainas. Kol neatslūgo emocijos, tai vau, su tokia moterim pabendravom, su tiek gyvenimo patirties, tai... Ir kai sužinojom, kad jinai 75-ais gimus, tai mes iš viso pakė. Kosmosas. Kosmosas, taip gerai atrodo moteris ir... Žiauriai, kokį 15 metų jaunesnė atrodo negu ir iš tikrųjų. Nu... Grinai. Mes nustebę, kad taip jaunai gali atrodyti. 75 metų gimimo žmogus. Tai... Nerealiai laiką praleidom, atvarėm kokį 12, turbūt, ne, o gal 11. Ir dabar... Na, kažkaip... Dabar po 5-20. Nešvyja mūsų. Visiškai nešvyja ir dar kalbina pati netgi. Tai
sakėm, dar susimatysim su jie, tai pasikepsim kažko, nes dabar atvarėm tik valandžikiai. Nu, su vaisiais tikrai ir galvojam greitai čia prasipliurpsim ir... Nu, bet tas greitai prasipliurpti pagavos visas 5 valandas praeidomės čia. Aišku, kai toks gražus sodelis, nu tai kur čia nenorėsi tiek praleisti. Čia pas mano mama. Tai kai grožis, nors sakė, negalima džiaugtis, nes turi vilkšunį ir jisai, jeigu pamata džiaugės daiktų, viskas, neliek jo. Tai kai grožis. Važiavom į... Bruknę. Pasivaikščiusim po meno galeriją. Kiek kainuoja menas? 205 eurų. Šitas koks gražuolis. 102 eurų. Va, mūsų trobelė. 89 eurai. Jeigu ką duomenas, parašykit, parduosiu. Bet aptarnavimo mokestis kiek vėlė? Už paveikslą. 50. Man užteks pitaką. Rytoj virsim košę, tai prisipirkom visą maišą gerųjų produktų. Tai yra vištienų, svogūnų, morkų. Tai bus didelis katilas maisto. Ir normalus maistas pasirodo gerokai pigiau nei torčiukai, snikeriukai ir taip toliau, tai kadangi Vilė negavo penktadienį kavikės, nu taip, kur randas, kažkur preparatą. Iškart su šypsena. Je, yeah. Ir Melisa da pavairavo mašinytę. Va, kur tiek laiką. Ui, kaip įtent. Reikėtų vairuoti iki čia tą mašinytę. Jo, ilgai vairavos ten. Galvojau, pamiršinai tą kavą ant stogą. Čia tau ne piniginė, ką pamiršti. Kažkada degaliniai su darbovietė buvom ir jiems nusipirka kavinę, kavos degaliniai, pasidėjo ant stogą ir pradėjo važiuoti ir pusė aikštelės pravažiavom ir mes papypsinom. Sustoja, klaus, kas yra, saka, kavą pasimk. Ir išsipylė kava? Ne, ir žmogus toks dėkings buvo, blemba, nusipirkau ir pamiršau, saka. Bet kaip taip įmanoma, ne, nusipirki skanus daiktą. Ne kiekvieną dieną aš gaunam. Aš pauostit gausiu. Grįžu. Kas čia dabar nutika? Tos koks poniuks rėmo išmetęs. Supykęs? Šypsena mėtai. Nebijau objektyvą, ne? Ne, nebijau. Roberto virtuvėlė. Kepti svogūnai su žirniais šviežiais ir pievagrybiais. Pažiūrėsim, kas gausis, nes šitą receptą darydom tik tais su negyvais žirneliais marinuotais.